Koncerto pabaigoje žiūrės virtuozinė prancūzų kompozitoriaus Kamilio Sensanso kompozicija Introdukcija į Rondo Capriccioso. Kūrinys dedikuotas ispanų smuiko pagrindiniui virtuozui kompozitoriui Pablo de Sarasate. Premjera griežiant Sarasatei ir diriguojant kompozitoriui įvyko 1867-aisiais Paryžiuje, Elisėjaus laukų teatre. Tai itin mėgstamas tiek smuikininkų, tiek publikos kūrinys, kurį šiame koncerte kartu su Lietuvos nacionaliniu simfoniniu orkestru prieš smuikininkę Saulę Buikaitę, maestro Modestas Varkauskas.
Thank you.